paprastai omaras yra išverdamas arba kepamas ant grotelių, pagal jūsų pageidavimą, suprantama. O paskui tik tai gydyk jį. Teatre 100 metų nebuvo. Be proto man reikia išdalyti viską žmonėm. Apsirengta šutinė ir klajot po pasaulį. Tik kad būtinai šalia turstėtų svarbiausiai televizijos žurnalistai. Visokit ant pokalbį šou vedėjai, kad transliacija internetu būtinai būti. Kad visi spausti laikus. Rami moteris susipažinti su ramiu vyriškiu intimaus nesiūlyti. Aludėje prie autobuso stoties rastas daugiavaikės motinos pažymėjimas. Kūrybiškas polisis su patyrusiamis vėjomis. Tiek agurkų užderėjo. Teko užkonservuoti, neišmesti, ar ne? Visgi agurkai. Ir dar tos avietės miške. Stačiais krantais ropšėsi namukai. Ateina merginos meldžiančios gerų jaunikių. O užpuolus priešams, kryškiniečiai užsidarė Zoborę ir atliko masinį susideginimą. Pusmetį gamina, pusmetį vartoja, vilka kojas penį, taupumas didžiausias turtas, viskas sava, ekologiška, be GMO. Tu man esi šiorizai. Graži! Dažo kiekvieną blakstieną ir sukelia sukrečiantį panoraminį efektą. Galėsimės, padėsime jums gyventi.